Labas rytas, bičiuliai. Norėjau nufotografuoti, bet kažkaip tais nepavyksta nufotografuoti, kad parodyti tikrai grožį šių daiktų. Tai galvoju, geriau nufilmuosiu. Tai va, parvežiau nemažai žalvarinių kabyklų virtuvėje ir kažkur tais vasarnamėje, kur man patinka. Štai tokios, pavyzdžiui, yra trys žąsis su keturiais kabliukais. Turime trys žąsis, nes trys panašios. Taip, kaip minėjau, pagaminsiu iš žalvario. 15 cm skersmens pločio turiminį ir apie 10 cm aukščio. Tai va, yra tokios trys gražios žalvarinės kabyklos su žąsimis. Galite išsirinkti pagal patikusią spalvą. Kaina visų po 12 eurų. Čia su 5 kabliukais. Taipogi 12 eurų. Tai va, toliau labai gražus arbatinukas žalvarinis. 3 kabliukai. Maždaug delno dydžio, apie 10 cm aukščio ir apie 10 pločio. Kaina yra 10 eurų. Žiauriai fainas. Virtuvį rankšluostukams pats tas. Taip, toliau. Tas labai gražus du medžiai su keturiais kabliukais. Tokia labai graži spalva. Parodysim iš kitos pusės. Taipogi 12 eurų, šiek tiek aukštesnis yra, 15 cm pločio, 15 aukščių, tokios brondinės spalvos, gražus. Sekantis bus čia toks įdomus, kaip su medžiotas elnės, nes apačioje šunis, viršuje strėlė, tai va. Jeigu kam patinka toks elnis su 5 kabliukais, jis aukštesnis apie 20 cm aukščių, kaina taipogi 12 eurų, žalvarinis ir dekoras ir kabykla. Ok, ką dar nerodžiau, automobilis automeistriui arba patinkantiems retro automobilių formos. Taipogi 12 eurų. Žalvarinis. 4 kabliukai. Prašau, irgi. Nu ir yra tokios keturios žiauriai gražios kabyklos kriauklės. Vieno vieneto kaina 15 eurų. Tai labai tiktų irgi vonioje, pavyzdžiui, pasikabinti rankšluosčiui. Nu, žiauriai gražios. Ir pagal mane nebuvo naudotos, nes nėra nesubraižimų, nenudaužimų, nieko. Jokių dėvėjimų, sužymimų didelių nėra. Gal tik tas pats metalas yra toks senesnis. Tai va, tokius turiu 4 vienetus, kaip minėjau. 15 eurų už vienetą. Gražios kabyklos su kriauklėm. Tai va, jeigu kurios nors kabyklos patiko, rašykite, susitarsime, kaip atsiųsti. Arba atvyksite pas mus į parduotuvę Palangoje, Pirties gatvė 5, ir galėsite pasiimti.